Jeigu mano žiūrovų tarpe yra, kurie nešvenčia nei kūčių, nei kalėdų, sveikinu, aš tave palaikau. Piniginė. Ne. Tai jeigu piniginė prie kokios tu plaukuotos skylės, ją gali prikišti. Tai tu? Atsikėliau vėlai 10 valandą ir nusiprausęs atsisėdau ruoštis puoštis ir pažiūrėjau, kiek aš užtruksiu. Aš užtrukau valandą 40 minučių pasiruošimui. Ką aš taip ilgai darau, pati nesuprantu, bet Tomo žodžiai pasitvirtino, kad jo, aš ilgai ruošiuosi, man reiktų keltis 5-6 valandą ryte ir tada ruoštis, kad diena būtų kuo ilgesnė. Aš pati suprantu, kad klaidą darau savo gyvenime ilgai miegodama, bet aš vėlai užmiegu. Tai vakar žiūrinėjau tokį savo numerologijos gyvenimo kodą kitiems metams, tai man būtinybė susitvarkyti su nervinė sistema, su miegu ir dar kažkas pamiršau, tai mano yra kitų metų kodas 2. Vat kam įdomu, aš galėsiu pateikti atsakymą, kiekvienam asmeninį kodą į komentarus parašysiu, nes ką reikia padaryti, sudėti 2026 metus, tai gaunasi lygu 10, vėl padalinti, sudėti 1 plus 0 lygu 1 ir tada sudėti savo mėnesio ir dienos skaičių. Pavyzdžiui, mano gimtadienis kovo 7, tai aš 7 plus 3 lygu 10 ir vėl gaunasi vienetukas. Tai 1 plus 1 lygu 2, tai mano yra 26 metų skaičius 2. Vat kam įdomu, tai galėsiu irgi pateikti tuos kodus nuo 1 iki 9, ko laukti ateinančiais metais. Ir jo, žinau, kad man su miegu problemos, aš nežinau, kas atsitiko, labai įsimušė iš vėžių per šį pandeminį laikotarpį ir aš niekaip negaliu sugrįžti į savo tas senasias vėžes, nes būdavo anksčiau 11 valandą aš jau miegodavau ir atsikeldavau 7 ryte įsimiegojus, pailsėjus ir taip panašiai. Nu, dabar kažkoks kosmosas. Aš be 1-2 valandos nakties niekaip neužmiegu. O jeigu užmiegu anksčiau, tada aš prasibundinėju naktimis. Mat. Nu ir ką? Sveiki visokėjai, tiesiog Jurgos 22 dienos vlogmo dieną. Iki kalėdų. Įsivaizduoju, 3 dienos. Man šis mėnuo labai greitai prabėgo. Labai greitai. O kaip tau? Ai, ką tik parėjo siunta iš TikToko, vieną dalyką nusipirkau. Išpakavau jau. Tipo įsipilti alkoholiniam gėrimui. Šiaip kai aš pirkau, tai ten rodė su skysčiu viduje ir aš galvojau, kad tai bus su kokiu viskiu ar brendžiu, dėja. Ėjo savaitę laiko, jeigu ne ilgiau. Ši siunta, tai yra toks kamštis, šia tipo mašina Mustangas, pripilsiu kažko tokio spalvoto ir padėsiu ir visi galvos, kad tai alkoholinis gėrimas. Dabar bus kaip dekoracija. Šiaip rimtai būčiau nepirkus, jeigu būčiau žinojęs, kad jis bus tuščias. Čia kaip mačiau tą įrašą. Stop buying any shit. Tai va, pirmadieniais labai norėjau važiuoti iki Lenkų parduotuvės, bet Lenkai pirmadieniais nedirba, o rytoj, blembački man nagam appointmentas, tai nežinau, kažkaip tai reikės anksti keltis ir gal pirmą iki Lenkus nuvažiuoti, tada į nagus, nežinau, labai norėčiau ir ten, ir nežinau, kaip reikės susisukti. Vat. Na ką, tarkit, kalbinti Tomuką kažką pavalgyti. Atingi kučius pafilmuoti. Ateina pafilmuoti, nes skaniai darai. Na, aš tokią nuomonę susidariau, kad dauguma yra žvejų vyrai, vyriška giminė, ne?
Retai moteriškos giminės yra. Ir aišku, aš neneigiu, taip yra ir moterų, bet daugiau vis tiek vyrų. Ir ką galiu pasakyti, kad kas susijęs su žuvimi, tai tikrai vyrai geriau padaro. Žuvis. Nu, paruošia. Nu, pavyzdžiui, kaip lašyšą, aš jos niekada nemokėjau paruošti ir nesistengiu mokytis paruošti. Kas dar? Žvejot makina, bet taip ir neišmokau ir nesistengiu mokytis. Nu, kas ne man, tas ne man. Jeigu man nelimpa, nekimba, tai... Ne, nu tai aišku, kur tu esi savo pusėseris gauti. Ne dėl to, kad pusseserės. Vaikystėje aš išvis nežinau, kad aš esu žuvytė ir dar kažkokios tai pusseserės mano plaukėje. Aplamai, sakau, turi man vaikystėje davė ir meškerį išbandyti. Nu, ne mano pomėgis, ne mano stilius, ne man. Kas buvo sulaužyti? Ne, ten sėdėti prie to ežero, kai karšta, ne, ir matai kitoj pusėje draugai maudosi, man čia meškerį įteikti. Ne. Nuvalom pasiklūdę žiūrėti. Noriu žiūrėti tą plūdę, ne man. Nu, tai kaip mes... Suaugusiai irgi siūlė, va čia va nuo jūros kranto irgi pamėti, pabandyti. Nu ne. O kai mes į jumis žiūrim ir pažiūrim tik 5 minutės, tai ko čia žiūri? Kas ne taip? Nu matai. Maistas ir moterys du skirtingi dalykai. Kodėl? Abudu iš atmargdės. Ir paruošti žuvį ne mano stiliui. Žuvytę, reikia viskam. Viskam reikia sugebėjimų, bet ne visi mes gimė su tais sugebėjimais. Ne? Keliai kažkaip greitai dingo didelė. Ta prasme dingo. Sumuštinį su lašyša. Nebent dar gal nori ogyčių prie... Bet pažiūrėk, kaip gražiai įsikepęs. Čia batono galima tokį įsikepti. Susipjaustė tik negražiai, bet šiaip tai žinokit. Vau. Skurdinomis rankomis. Išėmė ją iš kišenės, prinešė prie plaukuotos skylės ir pasigirsta malonus garsas. Kaip suprantu, čia ją. Kažką tai. Nu, daiktas. Ranka? Ne. Susuk čia. Na, kas? Nežinau, kultūra pinigų. Tai prie kokios ta plaukuotos skylės? Nežinau. Kartais tu ją išėmė iš purvinomis rankomis iš kišenės, prinešė prie plaukuotos skylės ir pasigirsta malonus garsas. Purvinomis rankomis iš kišenės prie plaukuotos skylės. Mislė. Kartais purvinomis rankomis išėmė ją iš kišenės, prinešė prie plaukuotos skylės ir pasigirsta malonus garsas. Piniginė. Ne. Tai jeigu piniginė prie kokios tu plaukuotos skylės, ją gali prikišti. Tai tu? Deja, pas mane įvyksta higiena kartais. Tai kartais. Kas savaitę. Na, pasiduodi? Paspėliau. Nežinau, tai spėlioju, nes daugiau gaunu, tai. Tai pas tave tik kišenėse piniginė? Nu, tai kas dar, cigaretė? Ne. Kartais purvinomis rankomis išėmė ją iš kišenės, prinešė, pridedė prie plaukuotos skylės ir pasigirsta malonus garsas. Piniginė, cigaretė. Tai tu paim dabar piniginę pridėk prie plaukuotos skylės ir pasigirs garsas? Nu, žiūrim, ką norėsi, kas tas malonus garsas? Ne Koks tau piniginė. malonus garsas? Ne piniginė. Ne piniginė, ne cigaretė, sakiau. Ne cigaretė. Ranka. Ne. Kaip tu gali Nes kaip suprantu, kad ji. Pagal tavo sako. Ne ranka. Nu paspėliau. Nu, nežinau, nelenda minčių daug. Tau, kai uždavi labai daug spėliojų, kai užduodi. Pasiduodi? Ne. Tai spėliok tada. Variantų sakyk. Ausinė? Ne. Pasiduodi? Ne. Tai sakyk variantus tada. Tu galvoji? Garsiai galvok. Tu labai puikiai žinai, kad aš dabar kitur.
Kartais purvinomis rankomis Kartais. išėmė ją iš kišenės, prineši prie plaukuotos skylės ir pasigirsta malonus garsas. Priklausomas, ką kišenį turi. Tai va, ką galima kišenėje turėti. Saga? Saga. Nu, nežinau, spėjai. Ne. Pasiduodi? Ne. Kodėl kartais purvinomis rankom? Nu, Aš purvinų rankų nekišu į kišenę. Tu tikras? Aišku. Nekiši. Aš manau, kad tu pasiduodi. Nu, gerai, pasiduodu. Nosinė. Nu, ir kur tas malonus garsas prie plaukuotos skylės? Įsitrauki nosinę iš kišenės, liūliai steka, pridedi prie plaukuotos skylės. Skylėtos plaukuotos skylės. Prie plaukuotos skylės, tai yra nosis, kurioje auga plaukai. Ir išpūti į nosį, ir pasigirsta malonus garsas. 10 žmonių, ne? Gaila, nespėjai. Geriau. Gaila. Kažko noriu, nežinau, ko noriu. Dabar atidarom advento kalendorių, 22 diena. Aš jau laukiu, kad greičiau pasibaigtų šitas atidarinėjimas. Ir šiandien, ką mums duoda kalėdų senis dovanų. Paito kolageno plumping mask, putlinanti kolageno kaukė. Tokie man dalykai taip patinka. Nuo antiamžiaus senėjimo. Labai gera dovanėlė. Naudoju vieną kaukę, kuri nakčiai dedasi, labai patinka irgi. Šiaip, ką išbandžiau, tai dauguma produktų tikrai labai patinka. Labai. Na, kainos, tai žiūriu, panašios kaip Urban Retreat'e. Reikia kitą susileist? Reikia įleist? Nu, neverk, įleisim. Labas. O kur tavo saldainių dėžė? Po staliuku? Ką? Prašau. 22 diena. Sidabrinė bačkutė. Ne tau. Ji ne tau. Ji ne tau. Šiandien pas Jurgitą keistas pirmadienis. Labai. Ar kad vėlai atsikėliau kažkas tai ne taip. Ne tokia kažkokia rutina. Tai jau 4 dieną kaip neini. Kas čia tokia? Pirmas kartas kaip neini į darbą. Išpirdolino. Bedarbis. Jeigu mano žiūrovų tarpe yra, kurie nešvenčia nei kūčių, nei kalėdų, sveikinu. Aš tave palaikau. Bring it to here, pull them, makes it really sound. I think you try it. You try it. Hand dry. That makes a pleasant sound. That doesn't make a pleasant sound. They sound fantastic. It sounds horrible. They sound good. Hand dryers sound No, cool. hand dryer sounds horrible. Yeah. Kartais purvinomis rankomis ištrauki ją iš kišenės. Stalky yash kišenės. Prineši prie plaukuotos You take it out. skylės ir pasigirsta malonus garsas. Take out the pocket. I have no idea. What are we asking? What are we putting our hands in? That's What how are we we taking out? What are we taking home? Sometimes with dirty hands you take it out of the pocket. You bring it to a hairy hole and it makes a pleasant sound. So it's something that you take out of the pocket and burns a Something hairy you hole. take out your What's a hairy hole? There's so many hairy holes. It could be an asshole.
Vagina. Come here, vagina. No, it's not A vagina. hairy hole. What's a hairy hole? Vagina don't have any sounds. It can. No. It definitely can have sounds. Crystal water ska det. No fucking what? I'm trying to figure out what the hairy hole is. What's a hairy hole? The bin. That isn't hairy. A hairy hole. No, Where's the hair? Love. A hairy hole. no. It's a Nose. it's a hole with the nose. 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 That's a hairy hole. Yeah. Take out your pocket. Uh-huh. You put it in a hairy hole, Yeah. and it makes a pleasant sound. Yeah. So What's tissue. you It's a take tissue. from pocket? It's not What you tissue. take from pocket? Tissue. What? A tissue. What's the mean the tissue? Napkin. Napkin tissue. How do you say tissue? Yeah, sure. Yeah. No, it's in there. No, it's in it. No, it's in it. Yeah, tissue. Yeah. Got it. Why are we talking about vagina sounds? Vagina. Dusty boy. Who's You that? dead Oh, that's, before. oh, that's your phone. You're a dirty boy. No. Yes. No, Because your first answer say vagina. Dirty minded. Gruodžio 22, žinokit, ir pas mus pavasaris. 22, blembačkė, 12 šilumos. Ir va ten važiuokit tarp medžių, aš matau mėnulį. Wow. Austėja, Austėja. Pažiūrėk va ten. Laukia kieme. Kur žiūrėt? Žiūrėk tiesiai, kur metys. Hello. Come here. Hello. Hello. Look, look. Ooh. Hey, Jules, eclipse. Bet kai gerai atrodo, ne? O kodėl jisai ten, o ne ten? Next eclipse is in 56 days. It's the annual. Nearly an eclipse. Šiandien Jurgitos pirmadienio vakaro virtuvėlėje, vakarienė, bacon tai planai supjaustyta mėsytė, štai tokia, bus pakepinta su kiaušinuku. Tai pirmą apsikepinsim baconą, gerai paskrūdinsim.